Turim tai. Į skruzdėlyną įbridau. Eina sau. Čia dar tos didelės. Ta prasme, aš toks suprakaitavęs. Nes negaliu atsisekti visus pirmų palapinės. Ir montavau vlogą. Ir dabar saulė kepina į palapinę. Ir jeigu jūs tikitės, kad aš laukia dabar valgysiu pusryčius, tai jūs labai klystat. Jaučiu dingstu aš iš čia, iš to skruzdėlyno ir šoku į baidarę. Jo, ar sugebėktų man taip įlyst. Vakar naktį nieko nesimatė. Arba jos buvo pačios visos sulindusios. O įrodinamas tam, kad neblefuoju, tai va. Mano 1, 2, 3 prakaito lašiukai nuo galvos. Žodžiu, gerai. Išsilaisvinau. Ta prasme, aš ant tiek šlapęs, kad neatsimu, kad ant tiek buvau šlapęs. Žiūrėkite, kokį čia aš briedą įlipau. Pasistačiau palapinę. Viskas okupuota. Tu net būdamas palapiniai girdi, kaip jos vaikšto visur. Kaip šnara visa palapinė. Gerai, reikia eiti baidarę. Du, vienas, devyni, devyni. Tai reiškia, kad aš jau esu nuirklavęs 601 kilometrą. Tai jo, tikrai labai smagiai pasibuvau pas Saulių, pas Rimą, pas jų šeimynas. Žiūrė, fainai buvo. Ir jo, vakar man įleido į didį išliuzą. Buvo keista, pasiskambinau tokiu raciją telefonu, kur buvo prie upės. Sakau, kaip man praplaukt, kaip man pereiti. Sako, tuoj, sako, 40 ar 14 minučių, taip ir nesupratau, tuoj pakelsim tau vartus. Tai pripildė dėl manęs vieno visą didžiulį šliuzą, suvaikščiojo, buvo įdomu. Manau, Austrijai užtruksiu kokią 10-11 dienų, taip grubiai, pasiskaičiavus kilometražą. Bėda ta, kad aš pasauliu pamiršau savo striukę iš savo GPS'ą, iš GPS'ą. Tai dabar galvojam, kaip čia geriau man juos atgauti, nes taip būna, kai va per dviejus svečius namus apsistoji, nes kaip ir atvažiavau pas Saulių, bet gyvenau pas Rimą namuose ir va striukę palikau pas Saulių. Tai dabar galvojam, gal tiesiog paprasčiausia būtų jam įdėti siuntinį ir registruotų nusiųsti į vieną. Nes vienoje tikrai ten laukia keletą žmonių. Man iki vienos kokios 8 dienos. Aš striukę antrą turiu, tai nebėda. Bet va ir GPS reikia. Tai toks variantas, antras variantas jiem veš, bet veš čia toli jam. Dabar, kol jis mane pasivys ir plus žmogui darbas, tai čia jiems 140 koks kilometrų, tai nemanau, kad verta. Tai jo, vis tiek kažką turėjau palikti. Jo, vakar už pasau miesto ir iškart iš dalies ir prasidėjo Austrija. Austrija vienos pusė upės, po to jau visiškai tapo Austrija už užtvankos paskutinės. Pasau yra kaip ir Vokietijos paskutinis miestas, vadinasi dėl to, išvertus iš vokiečių, tai trijų upių miestas, nes kaip ir pasau yra santaka, panašiai kaip ir Kaunas, tik tais Kaunas yra Nemunas ir Neris, o ten trys upės, Dunojus, Ilė, kažkaip taip tariasi, ir dar viena. Žodžiu, trys upės, todėl dabar Dunojus toksai, matot, kakavinis yra, nu, toksai būtnas. Tai nežinau, ar čia da situacija pagerės su vandeniu, dabar toks nėra labai malonus vanduo. Bus matyti.
jo, dienelė tai žiauri. Kepiklėlė. Kepiklėlė, katris po katrio, valtis po valties. Va dar ko nepraplaukė šiandien, tai kruizu. Bet manau praplauks. Bet artėjai vėl prie užtvankos, tai jaučiasi, kad srovės mažėja. Viskas, nudegiau. Jau stipriai, stipriai. Manau, reikės dėtis bliuzoną. Palanto verdo. Jo, orelis geras, tik ką dar austri mane pasistabdė. Su valtim pasiklausė, ką čia, kur aš plaukiu. Vaizdas neblogas, aišku, dar tokių kalnų kaip ir neatsiveria. Visos kalvelės apaugusios miškais. Tai kažkokių uolienų nelabai matyt, bet jau reliefo išskirtinumai yra, yra. Žiūrėsim kaip toliau. Turėtų būti spūdingiau. Something for me. Then he kept walking on down the road, and I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost. Then I looked down at what he wrote. I said, son, when you grow up, you'll be fine. I know you've got questions on your mind. Life is gonna happen one way or the other, whether you like it or not. Stop looking for the answers, and you'll find what you've got. Išraiką. Išsimaudžiau. Po to prakaituoto ryto ir tų skruzdėlių antpulio užpuolimo, tai labai gerai. Nusiplaut prakaitėlį prieš vakarą. Nors Dunojus atrodo toksai dar kakavinis, bet čia dėl to, dėl dugno. Daug dumblo tokio, kažkoks molis pusiau, tai todėl tas ir Dunojus toksai rusvas. Tai va. Tai kalbant apie vandenį, visi matėt, visi žinot, visiems labai smagu, tai ačiū jums. Mūsų yra virš 50 tūkstančių auditorija, tai labai fainai, kad taip jūs mane intensyviai sekat, palaikot. Aš biškį vėžys matau. Tai turiu konkursą jums. Labai paprastas. Šnekėjau su Pipiru ir nusprendėm, kad būtų labai fainai padovanoti vienai porelei naktinį pasiplaukimą Nerimi, Vilniaus centre. Tai taip, toksai labai paprastas, fainas naktinis plaukimas. Ir toks kaip ir būtų, nežinau, simbolinis atsidėkojimas jums už visą tą palaikymą. 50 tūkstančių proga prenumeratorių. Tai konkurso sąlygos labai paprastos. Aš pastebėjau, kad apie 40% žiūrėtojų neprenumeruoja mano kanalo. Tai kas prenumeruoja, tai prenumeruoja. Ir parašyti komentarą noriu arba
pataikyti kolegą, draugę, partnerį, su kuriuo norėtumėt praplaukti. Nu žodžiu, sąlygos paprastos. Užsiprenumeruot mano kanalą ir parašyt komentarą. Nežinau, kuo originalesnė, bet vis tiek rinksiu palei programėlę, kuri išrenka automatiškai komentarą. Random būdu, aš pats nerinksiu, kad kažkokiam simpatijų netiduoti. Tai labai paprasta. Vienas žmogus laimės kaip ir plaukimą naktinėme Vilniuje, Neries upe, ir tuo pačiu galės pasimti draugą, draugę, kolegą, partnerį, žodžiu, jūsų fantaziją. Tai va, galite rašyti komentarą. Ir taip pat daug kas klausė dėl aktyvios nuorodos. Yra tokia aktyvi nuoroda pas mane Instagram profilį. Paspaudę ją matysite, kur aš esu šią minutę, šią sekundę. Ir pagalvau, dar pridėsiu aš tą aktyvę nuorodą čionais po video prašymu. Bėda ta, kad aš ją turiu kas 3 dienas pakeisti. Jinai 3 dienas galioja, baigėsi galiojimas ir turiu vėl iš naujo. Tai nuoroda pasikeičia. Tai dabar šiai minutėje buvo paspaudę šitą nuorodą mano video prašymę. Pamatysite, kur esu dabar. O jeigu toliau norėsite sekti mano lokaciją, tai tada nueikit pas mane Instagramą. Ir ten ta bus aktyvi nuoroda, kurią aš visą laiką tenais ir atnaujinu. Daugiau aš niekur nesidalinu ją. Man jau per daug sudėtinga, tai aš va tik tais Instagram'e ją ir pasikeičiu, vis atnaujinu. Na, dabar po 50 000, tai manau, sekantis rimtas žingsnis bus 60 000. 55, 60. Aukštyn daug kas rašo, kad pasieks 100 000. Biški naivu. Naivu, jau dabar va, tie paskutiniai keli tūkstančiai jau taip sunkiau kapsėjo. Dabar kol kas pagal YouTube'o statistiką, ką man rodo, tai man į dieną paauga po 200-300 prenumeratorių. Tai vis tiek jau nebe tie skaičiai, kad taip greit pakilti iki 100 000. Bet manau, 70 000 visai realu grįžti iš kelionės. Tai 60 jau bus toksai dar vienas stambus žingsnis. Tai bandysim vėl daryti konkursą. Kažkokį, nežinau. Ai, beje, dabar šiandien dar pasidalinau konkursu su Husky. Tai galit laimėti, padarėm, nusprendėm, kad su Husky padarysim miegmaišių konkursą. Ir jis yra pas mane Instagram'e. Kas 2 savaitės išrinksim po laimėtoje. Ir galės žmonės laimėti miegmaišių. Gerų miegmaišių. Husky Ember. Tai žodžiu, jeigu kažkam reikia, tai galit pas mane irgi užsukti Instagramą, sužaisit konkurse. Nes jo, iki rudens bus 3 laimingieji. Nu jo, tuoj ruduo, kaip pagalvoji, savaitė grubiai, savaitė ir mėnesis. Žiauru. Reikia ir kluot. Something for me. Then he kept walking on down the road, and I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost. Then I looked down at what he wrote. Galiausiai, pirmasis laužiukas mano kelioniai. Super polsevietė. Gerą čia kvadračiuką radau. Tokį apsupti krumelių. Jau matomai kažkas šiandien stovyklavo. Radau truputį malkelių, tokių pusiau šlapių, pusiau sausų, tai viską sudėjau. Dar pasilaužiau sausuolių. Nu, čia krūmo, nu ir viskas. Kiek sudegs, tiek sudegs. Turiu kažkokių mėsos
Konservų vakarienė prie vandens. Grinai, žiūrėkit. Outdoor kitchen. O, ir aš pavaizduotas. Vakarienė prie vandens. Net nežinau, kas yra. Bet čia rašo. Vištieną. Vištieną. Nu, tai va. Pasišildysim ant laužiuko. Super, super vakaras. Nelyja dar nieko. Priešais pilį pasistačiau. Prisiparkavau. Baidarę prisiseksim iš karto. Jau šniužą išsitiesiau. Kur čia jisai yra? Karabinas. Va. Užmėsim ant šito šakos jaučiu. Nes visgi vis tiek baidarė sukėliau nakmens, bet čia padavus gerų bangų, nu, gal ir neišslystų. Fainas akmuo toks natūralus. O čia naisva už tų poro salelių kempingas. Jo, Austrija tos pačios taisyklės kaip ir Vokietijoje, kas liečia stovyklavimą, kaip ir laukinis stovyklavimas yra draudžiamas visoje šalyje. Na, bet čia jau kažkieno būta.